Thank you.
Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai, tiesioginė transliacija iš Kauno. Pradedame ją būtent dabar. Lietuvos rinktinė netrukus kausis su Kosovo. Rankininkais kausis atrankos į pasaulio čempionatą, kuris vyks kitais metais Prancūzijoje grupėje, pirmoje Europos zonos grupėje. Ir ekipos, kurios šioje grupėje jau buvo susitikusios ir buvo susitikusios Kosove dabar, rungtynės Lietuvoje, na, apie visą tai, apie tarpusavę rungtynės, kaipgi kam ten kada ir kaip sekėsi, šiek tiek vėliau pakalbėsime galbūt įsibėgėjus rungtynėm, kurios visai netrukus prasidės. Dabargi galbūt šiek tiek apie
svarbesnius dalykus, būtent apie tai, kas yra svarbiausia šiandien, be abejo, šiandien be jokių kalbų yra svarbiausia iškovoti pergalę tam, kad liktų teorinės galimybės kovoti dėl pirmosios vietos grupėje ir dėl galimybės patekti į pasaulio čempionatą ir kovoti dėl pirmosios vietos grupėje. Lietuvos rinktinė pakankamai sudėtinga dėl to, kad ji yra priklausoma nuo varžovo. Šiuo metu taip pat prasideda rungtynės toje pačioje mūsų pirmoje grupėje, kur susitinka Slovakija ir Bosnija. Ten reikia lygiųjų, norint kovoti dėl tos pirmosios vietos, taigi išties. Daug sėkmės reikia Lietuvos rinktynei, norint patekti į pasaulio čempionato tolimesnės atrankos kovas, tačiau bet kokiu atveju reikia daryti viskas, kas įmanoma, o po to jau žiūrėti kitus rezultatus ir tuomet spręsti, kaipgi ten sekėsi visais kitais atvejais, net jeigu ir nepatektų Lietuva, neužimtų tos pirmos vietos grupėje, patartina užimti kuo aukštesnę poziciją tam, kad kitame atrankos cikle būtų galima tikėtis parankesnio pasiruošimo etapo ir parankesnių kovų. Čia pirmoji Kosovo rinktinės ataka, nuo kurios apsigina Lietuvos rankininkai. Grosas su kamoliu, perdavimas Babarskui atgal Grosui. Stankevičiui nelaukė tokio perdavimo Stankevičius, o galbūt vertėjo, o nepanašu, kad jo laukė ir varžovai. Čia bauda ir ko gero, ne, baudžia kol kas teisėjai geltonomis kortelėmis Lietuvos rinktinės. Atsiprašo Gerdas Babarskas, kiek grubokas buvo šioje situacija, tačiau viskas baigės pakankamai neblogai. Na ir abiejų ekipų rankininkų su gero dar tikrai nekartą minėsiu, tad pradžiai pristatykime. Rungtynių arbitrus broliai dviniai iš Baltarusijos Valerijus ir Jurijus Butkevičiai. Šiandien jie teisėjauja rungtynėmis ir EHF delegatas Toivo Jarvas iš Estijos. Ne pirmą kartą jis čia Lietuvoje. Ir abie ekipos Lietuvos rinktinė, kuri šiuo metu besigina, ir Kosovas komanda, kuri yra įspėjama apie pasyvų žaidimą ir metimo į vartus pavykti sėkmingai nepavyksta. Plėta bando pabėgti ir pabėga. 1-0 Lietuvos rinktinė priekyje, Skirmantas Plėta. Ties viduriu gauna kamuolį, klaidina savo varžovą, veržiasi į vidurį ir po to jau lieka formalumai, kuriuos Skirmantas Plėta atlieka be vargo ir Arberis turi. Varžovo vartininkas priversas traukti kamuolį iš savųjų vartų. 2 minutės sužaistos, 1-0. Švilpukas palankus Kosovo rinktinį. Na, šiek tiek tokia pauzė. Trumpai pristatykim, kokia gita grupė Lietuvos, kokia situacija ten Bosnija. 3 pergalės, 1 lygiosios ir 0 pralaimėjimų, 7 taškai. Slovakijos rinktinė, Kosovas lygina rezultatą 1-1. Slovakijos rinktinė, 2 pergalės, 1 lygiosios ir 1 pralaimėjimas, 5 taškai. Ir Lietuvos rinktinė, 1 pergalė, 2 lygiosios, 1 pralaimėjimas, 4 taškai ir Kosovas. Kol kas 4 pralaimėjimai, 0 taškų, tokia situacija yra mūsų grupėje ir grupėje, kurioje dar liko abiem ekipams po 2 rungtynes, čia stabdomas rungtynių laikas ir panašu, jog to paprašė rungtynių delegatas. Ir įdomu, kasgi čia galbūt tiesiog pažeista keitimosi taisyklė. Taip, 2 minutėms šalinamas iš aikštės vienas iš Kosovo rankininkų. Na, nenoriu sumeluoti, tačiau panašu, kad tas nubaustasis buvo Ilberas Mieko. Visi kartu ten susėdė Kosovo rinktinės žaidėjai, kažkuriam iš jų teisėjai skiria šią nuobaudą, taigi pirmoji persvara, kurią turi Lietuvos rinktinė šiandien, pirmoji dauguma, kurią pabandys išnaudoti Lietuvos rinktinės žaidėjai, tiesa, visa tai prasidės nuo gynybos. Ir vis tik tai būsiu ko gero sumelavęs, taip, pagražinamas kamuolys Lietuvos rinktiniai, toks yra rungtinių teisėjų sprendimas už tą pažeistą keitimo taisyklę ir Lietuvos rinktinė 2 minutės žaidžia daugumoje. Na, žaidžiant su tokia ekipa kaip Kosovas, ekipa, kuri yra namų komanda, kuri namuose kiboja atlapus taip pačiai Lietuvos rinktiniai, kiboja atlapus Bosniams ir dar tiek žaisim namuose su Slovakais. Ten jiems sekas pakankamai neblogai, nedidelį įvarčių skirtumą pralaimi, tuo tarpu išvykoje pralaimi minimum 10 įvarčių skirtumą, abu pralaimėjimai 2 ženkliais skaičiais ir tikėkime, Lietuvos rinktinė taip pat šiandien didelio vargo su varžovais neturės, Skirmantas Plėta šauna pro šalį. Tikėkime, didelio vargo neturės, reiktų žaidžiant tokių varžovų susikrauti saugiai 5-6 įvarčių persvarą per pirmąją rungtynių pusę, o po to
tiesiog savo ramiai užbaigti rungtynes, neleidžiant varžovams priartėti. Ir ko gero toks žaidimo planas ir yra numatytas rinktinės žaidėjai prieš. Rungtynės kalbėjo, kad varžovas be abejo yra silpnesnis, jis turėtų jį įveikti, tačiau pripažino, kad gerbė, bet kurį varžovą šiais laikais tikrai neapžaisi nei vienos ekipos be nusiteikimo ir Kosovas tai rodinėjo, žaisdami mažumoje įsiveržė priekį 2-1. Taigi rinktinės žaidėjai buvo nusiteikę rimtai kovai ir teigia, kad tikrai įvertins varžovą. Čia Babarskas, jam baudos nėra, o po to jau puikiai žaidžia. Mindaugas Meškauskas, 2-2. Tiksi tas laikas, kurį Kosovo rinktinė žaidžia mažumoje. Na ir minėjau apie tas Kosovo rinktinės rungtynės namuose. Galbūt verta dabar prisiminti ir tarpusavio rungtynės, tuomet Lietuvos rinktinė. 30-26 įveikė savo varžovus, po pirmojo kėlinio beje pirmavo pakankamai užtikrintai. 15-8 antrajame varžovai tą atsilikimą kiek sumažino, tačiau didesnės intrigos besibaigiant rungtynėms ten tikrai nebuvo. Čia vėl stringa Kosovas, štai toks šūvis, o čia geras perdavimas, tikrai geras perdavimas ir 3-2. Netikėtas. Štai toks perdavimas sudraskantis visą Lietuvos rinktinės gynybą ir ko gero nelabai patenkintas to, ką mato Artūras Juškienas, Lietuvos rinktinės treneris. Kol kas atrodo neužsivedė Lietuvos rinktinės žaidėjai, kol kas jie stringa. Galbūt netokios rinktinių pradžios norėjo Lietuvos rinktinė. Bernatonis gaudo kamuolį, jo nepameta. Petreikis ir pažįsta kamuolio varimo taisyklė, taigi grįžtų prie pirmųjų rungtynių 30-26, ten rezultatyviausi varžovų gretose buvo Florimas Hocha, pelnė 6 įvarčius, po 4 pridėjo Valonas Dedajus, na ir taip pat 4 pelnė ir Kastriotis Jupa. Tai yra Kosovo rinktinės rezultatyviausių žaidėjai, na mūsiškių gretose rezultatyviausiai buvo po 6 įvarčius pelnė. Valdas Drabavičius ir Benas Petreikis. Čia geras perdamas į kraštą ir šį kartą kamuolys skrieja jau šalia vartų. Šansas Lietuvos rinktinė vėl išlyginti rezultatą, taigi grįžti prie rezultatyviausių Lietuvos rinktinės rankininkų. Metimas, įvartis nebus skaitomas, lipo į 6 metrų zoną Meškauskas, taigi Lietuvos rinktinės rezultatyviausių žaidėjai tada. Pavelas Babarskas pridėjo dar 4 ir 5-4 pridėjo Skirmantas Plėta. Ir tai buvo rezultatyviausi Lietuvos rinktinės rankininkai. Kitas dalykas, kas krenta akis, jei lyginsime pirmas rinktinės su šiom, yra komandų sudėtis. Jei Kosovo rinktinėje yra tik vienas pasikeitimas, tai yra 12 žaidėjų žaidžiusių pirmose rungtynėse. Žaidžia ir šiandien, kodėl sakau 12? Todėl, kad Kosovo rinktinė šiandien žaidžia tik su 13 žaidėjų. Tokia delegacija, toks yra jų sprendimas. Bernatonis, jo geras perdavimas, Babarskas ir puikiai gynasi. Vartininkas, tačiau baudžiami geltona kortele. Kosovo rinktinės žaidėjai ir ko gero tai yra 7 metrų baudinys, laukiame to oficialaus teisėjų patvirtinimo. Žingsniuoja Bernatonis prie 7 metrų žymos, šansas jam išlyginti rezultatą. Jo dvikova su Arberu Curi. Bernatonis yra 3-3. Rezultatas vėl lygus, na vėl trumpai mintimis bėgu į tas pirmas rinktinės ir tuomet pabaigsiu savo visus pamąstymus apie jas. Taigi atsivežė šiandien Kosovas tik tai 13 žaidėjų ir 12 iš jų yra. Rungtynėme pirmose rungtynėse, tuo metu Lietuvos rinktynėje, tuo metu buvo užregistruota 16 žaidėjų iš jų, šiandien yra tik 10. 6 žaidėjai yra tie, kurie tose rungtynėse nerungtynėvo, na ir jeigu eisime iš eilės, tuomet Kosove žaidė Valdas Drabavičius, Augustas Razdas, Andrius Gervė, Jonas Tuchanovičius, Mindaugas Urbanas ir Povilas Babarskas. Na, pakankamai rimta netektis. Iš kitos pusės vietoj jų prisijungia tokie rankininkai kaip Karlis Tropus, Valandas Berankoninis, Šarūnas Sakalauskas, Aidenas Malašinskas, Vaidas Trainavičius ir Gerdas Babarskas. Na, sakykime taip, nuostoliai nemaži, tačiau ir tas prisijungęs desantas tikrai galingas. Ir Rolandas Bernatonis tą įrodinėje nebuvo. Jo, pirmose rungtynėse šiandien jis meta jau ne pirmąjį savo įvartį. 4-3 Lietuvos rinktinė priekyje, sužaidus 8 minutės ir 15 sekundžių. Po savo rinktinės atsakas. Š
Švilpukas ir neteisus Lietuvos rinktinės žaidėjai. Gerai gynasi Lietuvos rinktinė. Tai dabar įspėjami Kosovo rankininkai dėl pasyvaus žaidimo. Ar bus? Geltona kortelė nėra. Ir leidžiama tęsti žaidimo. Kosovo rinktinė reikia metimo. Tas metimas atliekamas, tačiau puikiai žaidžia. Giedrius Morkūnas. Ir dabar jau šansas Lietuvos rinktinėje padidinti savo pranašumą. Babarskas, jo perdavimas. Čia stumiamas Tadas Stankevičius. Bauda. Ir dar viena geltona kortelė Kosovo rinktiniai. Benas Petreikis pasirodo aikštėje. Babarsko perdavimas į kraštą, Meškauskas. Dar vienas jo įvartis ir Mindaugas Meškauskas startinėme septynetuke pakeitė. Prieš tai dvies rungtynės šeilės. Ten buvusi Šarūnas Sakalauska. Na, yra problemų su tuo dešiniuoju kraštu. Įprasta ten buvo matyti Valdą Drabavičių, tačiau traumuotas yra šis rankininkas, negali padėti Lietuvos rinktiniai. Bet tenka ieškoti sprendimų. Artūrui Iškėnui, čia Giedrius Morkūnas vėl puikiai gynasi. Greita Lietuvos rinktinės ataka, Bernatonis, metimas, dar vienas tikslus šūvis. 6-3 Lietuvos rinktinė prieki ir kiek saugesnė persvara jau turi. Lietuvos rankininkai neblogai pastaruoju metu veikia gynybą, o puolimas taip pat šaudo neužstrigdamas. Bernatonis ir Meškauskas kol kas labiausiai prisideda prie tų rezultatyvių atakų. Jei kalbėsime apie žaidėjus, kurie jas užbaigė, nereikia pamiršti ir komandos indėlio, tas pats Gerdas Babarskas atliko du kartus gerus perdavimus būtent Meškauskui, kuris turėjo puikias progas pelnyti įvarčius. Čia pirmoji geltona kortelė Lietuvos rinktinėje, kurią gauna Grosas. 24-ąją Lietuvos rinktinės. Ir dar viena Lietuvos rinktinės ataka. Babarskas, Petreikis, Bernatonis. Šie trys rankininkai pasiruošė pradėti ataką. Bernatonis individualiais veiksmais maudo visus tame kairiajame pusiau krašte. Jau ne pirmas jo tikslus metimas iš tos pozicijos. Na ir šiuo atveju vėlgi tas metimas gal ir nebuvo iš pačios idealiausios pozicijos. Tačiau užsimojimui vietos buvo palikta nemažai. Ir tą išnaudoja Arlanas Bernatonis, čia Tadas Stankevičius, dar viena geltona kortelė. 7-4. 7-5, prašau, toks dabar rezultatas. Kosovas nenori leisti lietuviams atitrūkti. Beno Petreikio šūvis ir pirmasis pašalinimas. Atsiprašau, antras pašalinimas Kosovo rinktinėje, pirmasis už baudas aikštėje. Prieš tai prisiminkime, buvo pašalinimas už neteisingą keitimą. Čia 2 minutėms sėda pasėdėti Krešnikas Krasnikį. Ir Lietuvos rinktinė pabandys išnaudoti tą kiekybinę persvarą. Tadas Stankevičius prie linijos, kraštuose Meškauskas ir Plėta. Bernatonio dar vienas šūvis nuo aikštė. Žaidėjo kamuolys palieka aikštę. Bernatonis, jo perdavimas Plėtai, labai nebloga ataka ir įvartis 8-5. Panašu, kad šiandien Lietuvos kraštai veikia bent jau kol kas neužsikirsdami. Prisiminkime Meškausko įvarčius, prisiminkime ir Plėtą jau pelno antrąjį tikslų metimą. Na, buvo vienas metimas, kurį prametė Skirmantas Plėtą, tačiau iš esmės krašto žaidėjai sumetė jau 4 įvarčius. Tad ten yra didžiulė grėsmė Kosovo rinktiniai. Na, pridėkime, kad ko gero dar turime ir neišnaudotų rezervų. Visų pirma, Aidenas Malašinskas, ne per seniausiai išsigydęs traumą rankininkas. Čia Babarskas, tikslus metimas, 9-5 ir dar geltona kortelė. Paskutinioji geltona kortelė Kosovo rinktiniai. Trečioji jiems.
Taigi, tiesiu savo mintį apie Lietuvos rinktinės rezervus. Visų pirma, tai be abejo, Aidenas Mulašinskas, čempionų lyga. Neblogai rungtyniaujantis rankininkas, visa bėda, kad turėjo traumą. Ne per seniausiai jie išsigydė ir ko gero šiek tiek patausos. Jį Artūras Juškienas, neverta rizikuoti jo sveikata tokiose rungtynėse, kai to nėra poreikio. Galbūt, jeigu bus intriga, galbūt, jeigu Kosovas parodys dantis, jį ir išvysime. Visais kitais atvejais, ko gero, leis jam pailsėti Artūras Juškienas. Nu, jeigu kalbėtume apie to žaidėjus, kurie šiandien yra sveiki ir gali rungtyniauti visą jėgą, tai be abejo visų pirma galingai sudėtas linijos žaidėjas Gintaras Cibulskis. Manau, kad tikrai išvysime aikštėje. Taip pat ir tas pats šiame cikle rinktinėje debutavęs Šarūnas Sakalauskas, ko gero, savo galimybę tikrai dar turės. Yra ir Karolis Tropus. Na, tikrai nebus aikštėje Mindaugo Dumčiaus 9-6. Mažinas likimo Kosovas. Tikrai nebus Mindaugo Dumčiaus, yra jisai tame protokole tų 16 žaidėjų, tačiau šios praėjusios savaitės rungtynėse išvykoje su Slovakija susimušė ranką. Na, nieko rimtos, sakykime taip, jei kalbėsime apie trūkius, apie lūžius, taip, jų nėra. Tačiau žaisti šiandien jis negali, Stankevičiaus šuovis yra 10-6, nesužaidus mažiau nei. Pusė pirmojo kėlinio, netrukus išmušta 15-oji besibaiginti minutę. Babarskas. Geltona kortelė ir tai yra trečioji geltona kortelė ir Lietuvos rinktinį. Daugiau tokių nuobaudų negausime. Na ir kaip minėjau, pusė pirmojo kėlinio jau prabėgo, tad kol kas puolimas yra tikrai geras. 10 įvarčių, gynyba, 6 praleisti įvarčiai, na tokio. Stiliaus rungtynėse, kurios vyksta pakankamai greitai, tos pačios Lietuvos rinktynės atakos vystamos greitai, tas natūralu, kad ir varžovai turi pakankamai daug tų progų atakuoti į vartus. Dažniau rezgė savo atakas, tad sakykime, puolimas pakankamai pusėtinas, Bernatonis, perdavimas plėtai, galbūt reikėjo ir pačiam atakuoti Rolandai Bernatoniui, galbūt dabar tai padarys ir puikiai ginasi. Antrasis Kosovo rinktinės vartininkas, na bent jau nominaliai šiandien, tai Haris Beriša, pakeitė jis prieš tai vartuose matytą Arberą turi, kuriam sunkiai sekėsi stabdyti to paties Rolando Bernatonio metimus. Kosovo rinktinės išpolis. Švilpukas ir tiesiog. Skiriama bauda. Šansas dar kartą atakuoti Kosovo rinktinį. Vėl nėra ir vėl ta protinga bauda, kurią sustabdo varžovus Vaidotas Grosas. Taktinės baudos, taktiniai taisyklių pažeidimai. Na, varžovas tiesiog neturi galimybės atakuoti vartus. O jeigu ir turi, tai tos progos būna itin sudėtingos. Perdavimas prie linijos, dar viena bauda. Nedaug trūko, jog būtų perėmę kamuolį Lietuvos rinktinės rankininkai, tačiau vis tik tai trūko. Įspėjami varžovai apie pasyvų žaidimą ir šis įvartis nėra skaitomas, nes įlipo į 6 metrų zoną. Jų rankininkas čia puikiai ataka, tačiau Meškauskui nepavyksta. Pralaužti varžovų gynybos nuo vartų konstrukcijos. Kamuolys atšoka atgal į žaidimą. Dar vienas šansas Kosovo rinktiniai. Čia bauda fiksuojama. Na, vienas iš ekipos lyderių. Lorimas Hocha, kurį jau matome ne kartą kelinti grėsmės būtent čia dešiniajame pusiau krašte. Stringa varžovo ataka ir pripažinkime, kad Kosovo rinktinės išpuoliai gerokai ilgesni. Jau ne vieną kartą jie buvo įspėti apie pasyvų žaidimą. Perdavimas prie linijos, griūna abiejų ekipų rankininkai. Šulpukas parankus svečiams. Stabdamas rungtynių laikas, tenka šiek tiek pavalyti aikštę. Ten, kur buvo parkritę abiejų rinktinių žaidėjai. Na, Vaidotas Grosas ten berods grūmėsi su
Kastriotijų Jupa. Du pakankamai neblogai sudėti rankininkai. Įdomu stebėti jų dvikovą. Daug ten jėgos, daug fizinio kontakto. Na ir dabar galime matyti juos vieną prie kito. Čia bauda polime, be jokios abejonės užsima gerai poziciją. Skirmantas Plėta ir Lietuvos rinktinė prašo minutės pertraukėlės, po kurios tikėkimės pavyks suregzti dar vieną spurtą ir nutolti dar labiau nuo varžovų. Baigės minutės pertraukėlė, kurios paprašė Lietuvos rinktinė. Na ir ko gero tos minutės pertraukėlės tikslas tiesiog sustiguoti tą rinktinę žaidimą. Viskas lyg ir neblogai, 10-6, tačiau yra tų tokių smulkių klaidų, to techninio broko, tos pačios atakos tikrai galėjo būti kai kurios iš jų išpildytos gerokai paprasčiau ir efektyviau. Ir reikėjo, na, liaudiškai tariant, susirinkti tuos savo įvarčius. Čia Benas Petreikis iš tolėliau. Na štai taip, parodo Lietuvos rinktinė, kad gali atakuoti ir nuo 9 metrų žymos. Ir be abejo, kuo universalesnis polimas, tuo pavojingiau bus ir tuo sunkiau bus gintis varžovams. Čia Giedrius Markūnas darė viską, ką galėjo, kad varžovas nepataikytų į vartus ir jis nepataiko. O čia štai tokia klaida, na būtent apie tokius dalykus ir kalbėjau, kad to gero Artūras Juškinas nelabai patenkintas būtent tuo atsipalaidavimu, kuris, na, šiek tiek, mano akimis, šiek tiek jaučiasi rinktinė žaidime. 11-6 šiuo metu jie priekyje. Dar vėl stringantis Kosovas ieško originalių atakos tesinių, čia metimo į vartus nėra ir spėja perbėgti Lietuvos rinktinės rankininkai į kitą pusę ir taip sutrukdyti varžovams atakuoti, neturėti jiems kiekybinės persvaros. Babarsko perdavimas netikslus, čia Bernatonis, atsiprašau, ne Bernatonis, tai buvo Vaidas Trainavičius. Jis prie to kamulio gali tęsti išpuolį Lietuvos rinktinę, kurios gretose jau antrą ataką iš eilės aikštėje Gintaras Cibulskis. Laukia jis ten kamulio prie linijos, sunku su juo stumdytis varžovui. Čia Benas Petreikis stabdomas varžovų ir, na, ir smūgis nebuvo pats stipriausias. Tai gero ir bauda ten buvo. Pramuša varžovų gynybą 12-6. Tolsta Lietuvos rinktinė ir kraunasi tą saugę, solidžią ir kas yra svarbiausia, persvara, kuri gali garantuoti pakankamai ramų gyvenimą antrajame kelinyje. Varžovo atsakas bauda, be jokios abejonės turėtų būti skiriama bauda. Stabdo rungtynių laiką teisėjai, vėlgi tenka pavalyti aikštę.
Pasirodo Lietuvos rinktinėje Šarūnas Sakalauskas. Na, pastaruoju metu Mindaugas Meškauskas kiek pritilo. Prisiminkime, keletas buvo jo sėkmingo atakų kėlinio pradžioje. Dabar kiek tylesnis Mindaugas Meškauskas, galbūt dėl to išvystame ir Šarūną Sakalauską. Kosovo rinktinė sumažina atsilikimą 12-7. Gintaras Cibulskis vėl grįžta į žaidimą. Na, rankininkas, kuris rungtyniauja tik ekipai atakuojant, tad nieko keisto. Pakankamai lietas rankinė terminais yra Gintaras Cibulskis. Šio puikus darinys Petreikė su Sakalausku. Taigi tiesiog mintė apie Cibulskį, pakankamai lietas yra galbūt gynybiniam veiksmam, tačiau polime su tokia jėga prie linijos galima nuveikti tikrai daug, nuversti kalnus, ko gero, net ir tiesioginė to žodžio prasme. Nekartą yra Gintaras atsidūręs prie linijos, kuomet jį stabdo du žaidėjai ir vis tiek pavykdavo su tokia didelė jėga juos įveikti ir atlikti metimą arba uždirbti 7 metrų baudinį. Manau, kad šiandien dar tikrai išvysime tokių epizodų. Ir Kosovas po truputį randa spragų gynyboje. 13-8 metimas iš tolėliau. Rainavičius nesiryžta atakuoti. Mabarskas. Jo perdavimas ir čia metimas 7 metrų baudinys. Be jokios abejonės, metimo pozicijoje buvo Lietuvos rinktinės žaidėjas ir varžovas kliudo jo ranką, būtent tą smogiamąją ranką. Vaidas Trainavičius uždirba šį 7 metrų baudinį. Trylika, aštuoni, 22 rungtynių minutė. Keliasi Vaidas, galės tęsti rungtynes. Nuo 7 metrų baudinį realizuoti rengiasi ekipos kapitonas Vaidotas Grosas. Na, turi smagią ranką Vaidotas. Ypač kalbėsime apie metimus nuo 7 metrų žymos. Šį kartą vartų konstrukcija gelbsti varžovus. Rezultatas lieka nepakitęs. Įveiktas buvo varžovo vartininkas Haris Beriša, tačiau nepavyko tiksliau pataikyti vartus. Na, čia auko savo ekipa, Nrėca su Dedajum, siunčia kamuolį dar toliau kraštą Hohai. Čia labai gerai gynasi Gerdas Babarskas, bando pabėgti Sakalauskas, pabėga ir yra 14-8. Šarūnas Sakalauskas tęsia sėkmingą dešiniųjų kraštų žaidimą. Dar vienas skylė varžovų gynyboje, būtent ten. Ir neperseniausiai aikštėje pasirodęs Šarūnas, puikiai įsilieja komandos žaidimą, lygiai taip pat puikiai jį įsilieja ir Aicis Pažemeckas čia. Puikiai Lietuvos rinktinės ataka, Skirmantas Plėto, dar vienas kraštas, šį kartą jau kairys, 15-8. Na ir štai taip, puikus komandinis darbas, Aicis Pažemeckas traukia rinktinę labai pavojingame epizode, kuomet atakojame nuo 6 metrų linijos. Prieš tai prisiminkime tas pats Gerdas Babarskas, taip pat puikiai sužaidė, perėmęs kamuolį ir tie kamuoliai labai greitai suvaikščiodavo į priekį. Rasdavo laisvus Lietuvos rinktinės žaidėjus ir tuomet jau metimai, lengvi metimai, paruošti metimai. Sakalauskas vėl bėga. Ir čia klaidina savo varžovą. Vaidas Trainavičius meta vėlgi baudojamas, meta iš labai sudėtingos situacijos, tačiau meta tiksliai 16-8. Dvigubą Lietuvos rinktinės persvarą. Likus žaisti 6 minutės ir 20 sekundžių, pirmasis kėlinys kol kas tikrai neblogas. Kol kas viskas vyksta pagal planą, na ir jeigu taip viskas vyks ir toliau, tuomet ko gero antrajame kėlinėje išvysime ir mažiau rungtyniaujančius Lietuvos rinktinės žaidėjus, na kad ir dabar su kamuoliu esantis Aisis Pažemeckas. Taip, vartininkas numeris vienas Lietuvos rinktinėje yra be abejo Giedrius Markūnas. Jeigu jam nesiseka, ar dėl kitų priežasčių, dažniausiai jį keičia Vilius Rašymas. Kartais tas pats Aisis Pažemeckas. Šiandien galbūt išvysime būtent šių dviejų vartininkų dažnys pasirodymo. O čia Cibulskis, greunamas Cibulskis ir bauda.
Na, apie ką aš ir kalbėjau. Kuomet Cibulskis gauna kamuolį prie 6 metrų linijos, priversti šį rankininką neatsisukti į vartus yra labai sudėtinga. Didžiulė jėga, kurią turi Cibulskis, tiesiog neįveikiama. Daugumai varžovų, kartais dviese, o kartais ir trise bando įstabdyti varžovai. Dar vienas to pavyzdys, dar viena bauda prieš Cibulskį. Lėta Petreikiui. Babarskas klaidina savo varžovus, metimas 17-8. Na štai taip, ir ta minutės pertraukėlė, kurios prašė Artūras Juškėnas, ko gero yra daugiau negu logiška, ir jos vaisius mes puikiai matome, 7-2 laimima atkarpa, ir jei tuomet rezultatas buvo 10-6 ir dar buvo galima kalbėti apie kažkokią, na sakykime, intrigą, galimybę Kosovui gana greitai grįžti į žaidimą, na liaudiškai tariant, be abejo grįžti į žaidimą. Tai dabar, jei jie nori šiandien pakovoti dėl taškų, reikės įdėti labai daug jėgų ir labai daug pastangų. Čia pirmasis pašalinimas Lietuvos rinktinėje, atsiprašo Vaidotas Grosas savo varžovą. Kita vyriška kova baigėsi neleistinais veiksmais. Ir 7 metrų baudinys Lietuvos rinktinės vartus Šaras Ramadani prieš Aistį Pažemecką. Pažiūrėkime, kuom pasibaigs ši varžovo taka, baigėsi, na, logiškų ir tikslių metimų, pergudravo šį kartą Aistį Pažemecką. Šaras Ramadani, nesudėtingas metimas. 17-9. Čia Skirmantas Plėta greunamas gana grubiai, kol kas teisėjai didesnių nuobaudų neskiria, galbūt ne pati bauda buvo grubi, kiek po to sekantis veiksmai po švilpuko buvo bereikalingi. Bauda polime ir Vaidas Stojnavičius grįžta į gynybą. Oha, bandas reiks greitai išpuolį Kosovo rinktinė, na jiems reikėtų tai daryti, nes lietuviai kol kas dar rungtyniauja mažumoje. Vieną įvartį jie jau pelnė nuo 7 metrų žymos. Dabar šansas dar labiau sumažinti atsilikimą, tačiau tik ne tada, kai vartas Aistis Pažemeckas. Atmuša jis šį tolimą Rolando Drėkos metimą. Ir galės tęsti žaidimą Lietuvos rinktinė dabar. Na vėlgi toks epizodas, gal ir galėjo teisėjai ten švilpti baudą prieš metantį Kosovo rinktinės žaidėją, nusprendė nešvilti. Lyg ir buvo ten tas kontaktas, už kurį galima skirti baudas. Neskyrė, na neskyrė, tai neskyrė. Esmės tai stipriai nekeičia. Babarskas braunasi prie 6 metrų linijos. Ir prašo Artūras Juškėnas neskubėti sudeginti tą laiką, kurį tenka žaisti mažumoje, o liko žaisti dar 20 sekundžių. Sakalauskas suka kamuolį vartus ir įsuka. 18-9. Gudrus, dar vienas gudrus sprendimas. Nereikia nei daug energijos, nei stipraus metimo, reikia tiesiog gero sprendimo. Čia Lietuvos rinktinės išpolis, dar kartą Sakalauskas ir vėl tikslus 19-9. Kosovo rinktinės treneris šiuo metu kažkur tarp prašymo minutės pertraukėlės ir jos neprašymo stovis prie pat sekretoriato ir kol kas dar neapsisprendė, kągi čia daryti. O Lietuvos rinktinė net ir mažumoje sugebėjo padidinti savo persvarą. Kosovo rinktinė štai dabar prašo minutės pertraukėlės.
baigėsi Kosovo rinktinės paprašyta minutės pertraukėlė ir grįžta šios ekipos rankininkai, jie pradės savo ataką. Na ir kol kas rezimuojant tą pirmąjį kėlinį, kuris pasibaigs maždaug už 2 minučių. Puikus puolimas, tikrai puikus puolimas, 19 įvarčių. Na ir ta pati gynyba. Buvo be abejo spragelioje, tačiau iš esmės didelių problemų gynyboje nėra, ypač pastarosiamis minutėmis. Po to Artūro iškėmintas patraukėlis, paprašytos maždaug prieš 10 žaidimo minučių. Čia baudų nėra ir dabar jau Kosovo rinktinėje pabėga. Ramadanis prieš Pažemecką. Aukštai kyla Ramadanis, ilgai sklendžia ore ir nuskrenda į kitos zonos, kur jau nieko negalėjo padaryti Aisės Pažemeckas ir pakankamai lengvai pelna įvartį, 19-10. Na ir vėlgi galbūt kas lieka už kadro, tačiau kas tikrai džiugina, net ir esant tokiam rezultatui, 19-10. Artūras Juškienas, rinktinės treneris, vis tiek gana griežtai dalina patarimus savo rinktinės žaidėjams, būtent po tokio epizodo, kuomet yra prarandami kamuoliai, kuomet yra klystama vietose, kuriuose klysti nereikėtų. Perimamas kamuolys Petreiskis Ciburskis, šis plėta meta ir varžovo vartininkas liečia kamuolį, o po to dar ir vartų konstrukcija. Pasitaiko jo kelyje. Lytin patogybo pozicija plėta į atakuoti vartus. Čia Aistis Pažemeckas dar kartą puikiai. Plėta vėl bėga į priekį. Geras perdavimas Tankevičiui ir dar vienas įvartis 20-10. Likus 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Dar reiktų apsiginti. Tuomet labai apvaliai skaičiais baigtųsi pirmasis kėlinys. Reiktų apsiginti, na, galbūt ir surekti ir savo išpolį, jei netyčia tai pavyktų. Tačiau be jokios abejonės prioritetas yra gynyba, 6-6, rungtyniauja abiejų ekipų žaidėjai. Geras perdavimas prie linijos, tačiau dar geresnis vartus Aisės Pažemeckas, čia perdavimas į kraštą. Vėl puikiai proga varžovams, 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos, reiktų paskubėti. 20-11, 5 sekundės, plėta į kraštą Sakalauskui, šio metimas 7 metrų baudinys. Štai taip, baigsis pirmasis kėlinys 7 metrų baudiniu ir antrasis prasidės. Varžovams turint vienu žaidėjų aikštėje mažiau. Šalinamas iš aikštės Petritas Rekazi, o tai reiškia, kad pašalintas jis yra paskutinė. Kėlinio sekundė, taigi kaip minėjau, 2 minutės žais Kosovo rinktinė be. Šio žaidėjo čia Aidenas Malašinskas. Pirmas jo pasirodymas aikštėje puikiai, 7 metrų baudinius mėtantis rankininkas šiandien. Taip pat kol kas klaidų nedaro. Ir 21-11 priekyje Lietuvos rinktinė dabar. Pertrauka, o po jos grįšime šias rinktinės ir tikėkime išvysime dar 30 minučių puikaus Lietuvos rinktinės žaidimo.
baigėsi. Ilgoji pertrauka Lietuva Kosovas atrankos į pasaulio čempionatą. 2017 metais Prancūzija rungtynės. 21-11 po pirmojo kėlinio Lietuvos rinktinė įtikinamai. Pirmauja prieš savo varžovus ir tai, kas buvo atlikta. Pirmajame kėlinyje belieka pabaigti antrajame ir iškovoti pergalę, pasimti tuos du taškus. Pirmosios atrankos grupės outsideris yra Kosovo rinktinė ir ypatingai prastai žaidžia jie. Išvykose šiandien panašu, kad nebus išimtis Rolandas Bernatonis. Štai toks šūvis, tikslus, stiprus. Na, čia ko gero ir aukščiausios klasės vartininkai. Vargu, ar turėtų ką veikti? Geras, tikrai geras Rolando metimas į viršutinį vartų kampą. 22-11, dviguba Lietuvos rinktinės persvara. Na ir ta persvara, kaip minėjau, buvo sukurta pirmajame kėlinyje. Jei trumpai prisimintume tą kelnį, na, iš esmės didesnių problemų jame nebuvo. Gerai žaidė kraštai, gerai žaidė ir vartininkai, tie patys žaidimą organizuojantis. Rankininkai taip pat buvo geri, čia Tadas Stankevičius neišnaudoja geros progos. Na, visa rinktinė žaidė pakankamai neblogai buvo, to techninio broko paprašė Artūras Iškenas, rinktinės treneris Mintas Petrukėlis ir po jos tikrai pamažėjo klaidų. Ir nutolo tada rinktinė ir krenta akis be abejo tai, kad žaidžia daug rankininkų Lietuvos rinktinėje, daug išnaudoja trenerių štabas ir visi aikštėje pasirodė žaidėjai tikrai neblogai pasireiškia. Na, tarkime, kaip pavyzdį galime paimti dešinį kraštą. Kraštą, kuris galbūt turėjo būti šiokia tokia problema prieš šias rinktinės, dėl to, kad nėra nuolatinio atvų. To dešinį kraštą žaidėjo Valdo Drabavičiaus, tačiau puikiai ten tvarkasi ir Mindaugas Meškauskas, ir Šarūnas Sakalauskas. Čia bauda. Tačiau Kosovas jau senokai įspėti apie pasyvų žaidimą. Taigi pabaigsiu savo mintį, puikiai ten tvarkasi tame dešiniajame krašte ir Mindaugas Meškauskas. Ir Šarūnas Sakalauskas tikrai ne po vieną įvartį sumetė abu šie rankininkai. Uždirbo ir tų pačių 7 metrų baudinių tad. Su savo užduotimis tikrai susitvarkė. Aisis Pažemeckas pakeitė Giedrių Morkūną. Ir, na, vėl, vėl nežino, kuris iš jų geriau stovi vartuose. Gerai abu, tikrai gerai abu atrodo šiandien. Aistis patraukė ne vieną sudėtingą metimą. Ir, na, sakykime, taip ne tik atmušė visus smūgius, kurios turėjo atmušti. Tačiau atmušė ir keletą tų smūgių, kurių, na, sakykime, niekas gal ir nelabai tikėjos, kad jis gali atmušti, tačiau jis juos patraukė ir visą tai sudėjus ir turime tą rezultatą. 22-11 ir dar kartą puikiai ginasi Lietuvos rinktinė, dar vienas šansas užpult varžovus, kurie tik dabar antrajame kelnyje pradeda žaisti visos sudėties. Prisiminkime, antrojo kelnio pabaigoje buvo pašalintas iš aikštės vienas iš jų žaidėjų. 23-11. 23-11. Lietuvos rinktinė didina persvarą ir panašu, kad nenusiteikusi mažinti apsukų. Galbūt norisi ir šiek tiek išsilieti po to apmaudaus pralaimėjimo Slovakijoje šeštadienį. Kuomet po lygių į Kaune buvo kalbėta apie tai, kad sunkiai sekėsi Kaune atakuoti ir galbūt pavyks pralaukti tą atakų problemą ir įveikti Slovakos išvyką, tačiau vienas vienintelis nesėkmingas kėlinys gali nubraukti visą šį atrankos ciklą. Kol kas šansų patekti į pasaulio čempionatą yra, tačiau jie pakankamai matematiškai sunkiai skaičiuojami, nusikime tai priklausomi nuo varžovo Lietuvos rinktinė. Ir galbūt dėl to nesėkmingo mačo Slovakija šiandien Lietuvos rinktinė yra papildomai motivuota, užsivedus ir nori rodyti, kad ten buvo tik atsitiktinumas, kad tokių blogų rungtynių daugiau nebus. Na, teko kalbėti su Lietuvos rinktinės rankininkais, keletas jų išreiškė paprastą mintį. Na, nelabai, sakė, atsimenam tokių fatališkų rungtynių, kaip nutiko Slovakijoje, kame tikrai viskas buvo blogai. Čia per ilgai, tikrai per ilgai aurezgė savo takas Kosovo rinktinė. Senokai jie buvo įspėti apie pasyvų žaidimą ir galų galė Lietuvos rinktinė atitenka kamuolys. Bernatonis, jo metimas ir dar vienas. Tikslus metimas 24-11, 3-0. Taip antrąjį kėlinį pradeda Lietuvos rinktinė. Perdavimas prie linijos, bauda. Bando ieškoti tų spragų Kosovo rinktinė, na ir galbūt
Problema yra ta, kad nugalėtojas kaip turbūt yra aiškus šiandien. Na, sakykime, taip, greičiausiai jau nepavyks Kosovui sumažinti atsilikimo. Tačiau problema ta, kad Lietuvos rinktinėje pakankamai vienodo pajėgumų yra rankininkai, na netgi tie, kurie galbūt yra mažiau patyrę ar turi mažiau meistriškumo, yra labiau užsivedę ir nori įrodyti, kad gali žaisti ir, sakykime taip, tikėtis čia 7 metrų baudinys, be jokios abejonės ir dar turėtų būti pašalintas Vaidotas Grosas, nepatenkintas tuo. Taigi, ta Lietuvos rinktinė, kuri yra surinkta šiandien, ko gero, tie jaunesni rankininkai tikrai naudosi savo progą įrodyti, kad jie gali ir tai maža pagoda Kosovui, kad galbūt ir ne patys stipriausi Lietuvos rinktinės rankininkai išeis į aikštę. Vis tiek jie žais. Na, dabar bent jau trumpam aikštė tikrai nematysime Vaidoto Groso. 2 minutėm jis priverstas palikti aikštę už tą pražangą prieš varžovą. Kliuvo ir aiškiai Pažemeckui, kurį keičia Vilius Rašimas. Viliui Rašimui teks stoti prie savo vartų, kuomet varžovas atliks 7 metrų metimą. Valonas Dedajus su kamuoliu jis bandys pelnyti pirmąją Kosovo rinktinės įvartį šiuose rungtynėse. Leidžia teisėjai tęsti žaidimą, metimas ir Vilius Rašimas. Va taip va. Pirmose sekundės aikštėje ir jau turi kuom didžiuotis Vilius Rašimas. Dar viena Lietuvos rinktinės ataka ir pirmasis 5 kėlinio minutės baigėsi sausi. Kol kas Kosovo rinktinės žaidėjai nei vieno įvarčio į Lietuvos rinktinės vartus. Galbūt vėlgi tam tikri aspektai, apie kuriuos kalbėjo per pertrauką Artūras Juškėnas, galbūt ta pati gynyba dar labiau buvo akcentuojama tam tikras detalės, kurias pagerino Lietuvos rinktinė. Bernatonis, jo metimas, dar kartą tikslus Bernatonis. Na, nenoriu sumeluoti, berods trečiasis jau jo įvartis. Antrajame kelnie, pirmajame taip pat pelnė keletą Bernatonis ir manau, kad šiuo metu tikrai bus rezultatyviausias rinktinės žaidėjas. Apskritai šviečiasi, kad rungtynės bus pakankamai rezultatyvios. Jei kalbėsime apie Lietuvos rinktinę, tuo metu Kosovo atstovai kol kas susiduria su problemomis. Baudos nėra, greita polimas skuba Lietuvos rinktinė, bet reikia perdėjimas plėta, 26-11, 5-0 atkarpa. Na, panašu, kad palūžė. Yra Kosovo rinktinės žaidėjai, na, supranta, kad šiandien nieko gero nuveikti nepavyks ir jiems visai patiktų, jeigu rinktinės baigtųsi dabar. Lietuvos rinktinė, ko gero, turi savo planų, čia pabėga. Skirmantas plėta ir štai taip, Skirmantas plėta. Na, galbūt ir galima sakyti, kad gal ir nebuvo pats gražiausias veiksmas, štai taip toliau, tyčiatis iš varžovo, tačiau pripažinkime, standartinis metimas galime išvysti bet kuriuo. Rungtynių metu ir tokie sprendimai yra geri atakuojančiai komandai. Čia vėl baudos nėra ir vėl Vilius Rašimas puikiai gynasi, Petreikis pabėga ir klaidina savo varžovą. Dar vienas tikslus metimas, minutės pertraukėlės. Netrukus paprašys Kosovo rinktinę, taip ir yra.
Baigėsi Kosovo rinktinės paprašyta minutės per traukėlę ir ji tikrai jiems reikalinga 28-11. 28-11. Štai toks rezultatas švieslintė Lietuvos rinktinė. Na, nepabijokime, tikrai užtikrina pergalę šiandien, čia bauda ir ar bus pašalinimai? Ne, neturėtų, na, nebuvo ta bauda, tokia, iš kurią šalinama, gal ir krito varžovas gan skaudžiai ir grubokai, tačiau pati gynyba buvo, na, sakykime, tai proto ribose. Na ir dabar įdomu būtų sužinoti, kągi galvoja Kosovo rinktinė, na, galbūt tikėjosi šiandien sužaisti geras rungtynės išvyką, galbūt tikėjosi pakovoti, galbūt tikėjosi, kad pavyks pralaimėti nedaug, ar gal net ir išplėšti tašką lygiosiamis. Tačiau vargu, ar jie tikėjosi būtent tokio rezultato. Na, iš kitos pusės vėlgi, jų rankininkų delegacija, kalbant apie čia, aš dėsiu dar tik 13 žaidėjų, tad nesunku paskaičiuoti, į kažkurią poziciją keitimo tikrai trūksta. Bet nusiteikimas rungtynėm galbūt ir ne pats tinkamiausias. Taip, yra tų universalių žaidėjų, kurie gali žaisti keliose pozicijose. Tačiau iš esmės, galbūt reikėtų pagalvoti apie kiek gausesnę delegaciją. Ir jei vieniems rankininkams nesisoka, būtų galima tuomet pabandyti panaudoti rezervus ir paieškoti lyderių tarp tų, kurie sėdė ant suolo. Galbūt jiems pavyktų šiandien kažką nuveikti. Na, kaip ten bebūtų, belieka tik spėlioti. Na, Lietuvos rinktinėje matau apšilinį Aidinas Malašinskas, kuris pirmajame kelinėje buvo pasirodęs tik tam, kad mestų 7 metrų baudinį, kurį beje realizavo sėkmingai. Dabar tam pasikojęs Aidinas, galbūt išvysime į aikštėje. Na ir netrukas teisėjai leis tęsti žaidimą, taip ir 8-oji antroje kėlinė minutė, kol kas Kosovo rinktinė be įvarčių šiame kėlinyje. Bauda, čia gerai ginasi Meškauskas ir Trainavičius, dviesas stabdo Tirsiki. Dar kartą Tirsiki, jo perdavimas Dedajui, šio perdavimas prie linijos ir pramuša. Puikia antroje kėlinio gynyba. Kosovo rinktinė, jų pakastriotis, pelno įvartį. Ir čia pat atsako Lietuvos rinktinė. 29-12 po Gerdo Babarsko. Įvarčio. Ir Lietuvos rinktinė nenusiteikusi atsipalaiduoti. Dar viena Kosovo rinktinės ataka. Vėl Dedajus kartu su Krasnykiu. Vėl Dedajus perdavimas, geras perdavimas į kraštą, tačiau Vilius Rašymas apsigina šį išpolio. Na, kiek netikėtas perdavimas per visą aikštę į kraštą ir baigėsi jis pavojingų išpolių, tačiau ten įvarčio nebuvo. O čia jau įvartis yra pelnamas, Lietuvos rinktinė ir toliau. Tiesiog nežino, ką reiškia nepataikyti vartus antrajame kelinyje. Ir toliau tiesiog triškinamai didėja pranašumas 9-1. Antrajame kelinėje toks yra rezultatas. Dedajaus perdavimas prie linijos, čia Vilius Rašymas, tačiau bauda. Taip, skiriama bauda ir ko gero 7 metrų baudinys. Na ir vėl, kasgi kiti, jei ne Vaidotas Grosas ir jų pakastrioti. Buvo ten susikybę. Na ir Ramadanis prieš Vilių Rašymą. Vilius Rašymas šiandien 1-7 metrų baudinį jau atmušė. Manau, nusteikęs padaryti, tai ir antrą kartą padaro, ir antrą kartą, tačiau Ramadanis pats atkovojo kamalį. Na, bet kokį atveju, ta statistika 2-0, 7 metrų baudinių į Viliaus Rašymo vartus yra rezultatas, kurį tikrai galima atsiminti ir užsirašyti kaip sėkmingo. Čia dabar jau puikiai žaidžia varžovo vartininkas. Arberis turi, apsigino nuo Gerdo Babarsko metimo. Vėl perdavimas prie linijos. Grosas traukia kamuolį iš varžovo. Šis atitenka vėl Kosovo rinktiniai.
Na, Kosovo rinktinė per pastarąsias atakas randa tų kelių prie varžovų vartų, o 8 minutėje dar nebuvo pelnę nei vieną įvarčio. O per likusias, prabėgusias dvi pelnė du, tad minutės petrukėlė, kurios buvo paprašęs jų treneris, mes sakykime, taip saliginai buvo naudinga, pagerėjo jų žaidimas, čia metimas pažemė ir vėl netikslus šūvis Vilius Rašymas. Gerdas Babarskas, Grosui, šis prie linijos, klysta Lietuvos rinktinė, turi kiekybinę persvarą Kosovas, gerai vaikšto kamuolys ir jis atsiduria tinkle. 30-14. Pasirodo aikštėje Sakalauskas, keičia jis Meškauską. Na, praeitą kartą, pirmame kėlinyje, kuomet pasirodė Sakalauskas, puikiai įsilieja į žaidimą, pelnė įvarčius. Žiūrėsime, kaipgi seksis dabar, kai jisai dešiniajame krašte, kairiajame plėtą, prie linijos Tadas Tankevičius. Na, toliau nuo vartų žaidimą kūrė Petreikis, Babarskas ir Trainavičius. Babarskas šūvis, na ir vėlgi. Gerdas Babarskas jau ne pirmą kartą šauna iš tokios pozicijos, galbūt vėlgi tam tikri taktiniai nurodymai išsibandyti save tokiose situacijose. Kaip jau kalbėjom, šiandien iš esmės viskas čia yra aiškiai, beliko sužinoti į galutinį skirtumą, plėta, bėga. Ir dar kartą tikslus plėta, 32-14. Taigi, ką norėjau pasakyti, ko gero, tų tokių neįprastų sprendimų, galbūt metimų iš pozicijų, iš kurių nesame matę atakuojant tam tikrus žaidėjus, šiandien galime išvysti. Puiki proga pabandyti neišnaudotus rezervus, pabandyti pažiūrėti, kaip jie veikia. Čia bauda polime, ne. Vis tik tai Lietuvos rinktinės skiriama bauda. Stumdėsi ten jų pasu Babarsku, nusprendė teisėjai, kad netisis buvo lietuvis. Čia perdavimas prie linijos, gražus buvo sumanimas, netiksliai, Grosas. Babarskui, spėja į gynybą Kosovo rinktinę, vėl Babarskas, vėl jo metimas, baudos nėra, Grosas nemeta, puikus perdavimas Tankevičiui, o šis jau. Savo įvartį pelno 33-14. Sužaidus 13 minučių. Nepilnas 13 minučių antrajame kėlinyje Lietuvos rinktinė laimi antrąjį kėlinį 12-3. Metimas nuo 6 metrų ribos, tikslus Kosovo rinktinės žaidėjai, nu ir vėl randomas Kastriotis Jupa ten prie linijos. Stumdosi ir tikrai neblogai stumdosi Jupa prie Lietuvos rinktinės vartų, gauna kartais kamuolį, tuomet prisiminkime, buvo baudų, paprastų buvo 7 metrų baudinių buvo ir štai tokių tikslių. Jų pasmetimų pasirodo aikštėje Aidinas Malašinskas, pirmą kartą įsilieja į komandos veiksmus, organizuojant pozicinę ataką. Jo perdavimas Babarskui, šis. Su Trainavičium vėl Malašinskas, jo reidas, metimas bauda, be jokios abejonės. Ir ta bauda netgi baigėsi 7 metrų baudiniu, nu net nebijoj, pats Aidinas Malašinskas eis realizuoti to 7 metrų baudiniu. Mes žiūrime jo dvikovą su Arberu Curi. Aidonas Malašinskas šveičia šalia vartų. Na, kiek netikėtas rezultatas. O Kosovas atsako tiksliu metimu. Krešnikas Krasniki. Jo tikslus metimas iš tolėliau, 33-16. Sėkmingesnė Kosovo rinktinės atkarpa, du įvarčiai iš eilės. Tuo metu Lietuvos rinktinė buvo kiek apsnūdus. Nepavyko išnaudoti galimybės pelnyti įvarčio nuo 7 metrų žymos. Babarskas, perdavimas Tankevičiui, metimas yra. Na ir vėl, dabar jau žaidžiama per linijos žaidėjus. Dabar daug kamuolių skiriama Tadui Stankevičiui. Bauda ir 7 metrų baudinys. Dar vienas baudinys Lietuvos rinktinės vartus ir
Vilius Rašymas, ko gero, nusiteikęs atremti ir trečiąjį varžovo bandymą. Pažiūrėsime, kasgi šį kartą ryšis atakuoti Viliaus Rašymo vartus. Prieš tai prisiminkime klydo. Du rankininkai klydo. Ramadanis ir Hocha, dabargi stojasi Krasnykis. Jo ir Viliaus Rašymo dvikova. Na, stebėkime. Ir vėl Vilius Rašymas nepramušamas. Ir vėl Vilius Rašymas atrėmė 7 metrų baudinį. 3-0. Toks yra Kosovo rinktinės santykis su. Metant 7 metrų baudinį su Viliumi Rašymu, įmetė jie 7 metrų baudinį Lietuvos rinktinės vartus, tačiau tuomet vartuose buvo ne Vilius Rašymas. O šio vartininko pramuštėm tiesiog nepavyksta. Čia Malašinskas, Trainavičius, šis toliau krašto Sakalauskai, kuriam nepavyksta. Nepavyksta jam pelnyti įvarčio, tačiau varžovai panašu, jog pagrebė kamuolį liesdami 6 metrų zoną. Koks gerai teisėjai sprendimas, kamuolys atitenka Lietuvos rinktiniai ir kol kas, na, atvirai pasakysiu, nelabai supratau, kodėl, galbūt ne viską pastebėjau. Galbūt lietė koja vienas iš varžovų kamuolį, berods toks rodomas gestas. Čia šansas Kosovo rinktinį nepasnaudoja galimybę sureikšti greitą išpolį. Metimas iš toli ir geras šūvės. Krešnikas Krešnikis šį kartą šveičia kamuolį iš tolėliau, šveičia virštinį vartų kampą, šveičia tiksliai. Čia Gerdas Babarskas įvartis. Įskaitomas, jeigu jo nebūtų, būtų buvusi skiriama bauda. 35-17, dar vienas. Tikslu. Lietuvių metimas, na ir visa. Galbūt, jeigu tai galima apibūdinti Lietuvos rinktinės problemą, šiuo metu yra ta, kad ir Kosovas po truputį atranda kelių prie Lietuvos rinktinės vartų. Sugeba pralaužti tą gynybą ir vėlgi ta Lietuvos gynyba, na, galbūt ir susilpnėjo, tačiau iš kitos pusės, kaip ją motivuoti esant tokiam rezultatui, na, sunku ir be pasakyti. Na, taip, žaidžia profesionalai, žaidžia rankininkai, kurie visada stengiasi padėti Lietuvos rinktiniai, visada stengiasi atvykti, kuomet gali. Tačiau, na, būkime realistais, kuomet pirmoji 18 įvarčių, nuo šiuo atveju 17 po tikslaus Krešiko Krasnyki metimo. Galbūt šiek tiek galima gynyboje ir snūstel. Nėra to maksimalaus susikupimo, nėra to maksimalaus nusiteikimo. Polime viskas einasi neblogai ir polimas kol kas kompensuoja visą tai. Ką šiandien matome, Benas Petreikis, jo perdavimas Trainavičiui, šio metimas netikslus. Vėl Krasnykis, ar vėl ryšis atakuoti vartus, jo perdavimas į kraštą, geras perdavimas ir įlipa į 6 metrų zoną. Florimas Hocha, vartus atakavę žaidėjas. Benas Petreikis kairiajame krašte, na, čia įdomu. Čia tikrai įdomu, Malašinsko šūvis šalia vartų, skrieja kamuolys. Na, tai, ką matėme praėjusios takos metu, tikrai bus įdomu pažiūrėti ir dabar. Benas Petreikis ginasi kairiajame krašte. Bando ir tokias variacijas Artūras Juškienas. Kosovo ataka, vėl tenka gražinti kamuolį tolėliau nuo vartų, Krasnykis. Metimo vis nėra, įspėjami varžovai apie pasyvų žaidimą, perdavimas prie linijos. Stringa kamuolys, čia 7 metrų baudinys turėtų būti skiriamas ir pašalinimas, taip ir yra Tadas Stankevičius. Palieka žaidimą, o Vilius Rašymas dar kartą bandys atremti Ramadanį metimą. Bando pasteisyti šis rankininkas. Vieną kartą jau Viliaus Rašymo neįveikia. Žiūrėsime, kaip seksis antrąjį. Viliaus Rašymas prieš Ramadanį ir šį kartą varžovas jau tikslus. Baigėsi sėkminga Viliaus Rašymo atremtų 7 metrų baudinių serija. Nu, varžovai kiek aptirbdė. Lietuvos rinktinės persvara 35-19. Be abejo, ta persvara vis dar yra.
Triuškinanti ir dar vienas sprendimas, įdomus sprendimas. Aidinas Malašinskas eina į žaidimą, kad būtų šeštasis aikštės žaidėjas. Tai reiškia, kad Lietuvos rinktinė šiuo metu žaidžia be vartininko. Ir jeigu būtų prarastas kamuolys, reiktų greitai skubėti į savuosius vartus. Pelnamas įvartis. Pažemeckas spėja, tačiau nepamato metimo, o nuo pat vidurio šveičia. Į vartus prekasis ir yra tikslus. Tai taip, greitai nubaudžia Lietuvos rinktinė varžovai nuo pat vidurio. Metimas buvo grįžęs jau tą vartų zoną Pažemeckas. Visa problema, kad nematė jis metimo momento. Jeigu būtų matęs, manau, būtų atrėmęs tą bandymą. Na, dabar jau tai yra nesvarbu. Na ir dabar jau pašalinimas varžovų gretose, tad logiška, kad Aidinas Malašinskas grįžta ant suolo ir dabar į aikštę žengiaisis Pažemeckas. Lygios dabar jėgos, kurį laiką bus prie varžovo varto, po to jau Lietuvos rinktinė turės kiekybinę persvarą. Čia ko, savo rinktinė žaidėja eina prie EHF delegato, kažką nori aptarti, tačiau už tokias kalbas galima būti pašalintam iš aikštės, o čia puikiai Gerda Babarsko gynyba. Na ir dabar jau laukia Lietuvos rinktinė to šešto aikštės žaidėjo, kuris neužilgo turėtų pasirodyti. Čia puikus Vaido Tainavičiaus šūvis. Ir Lietuvos rinktinė vėl po truputį tolsa, 37-20 ir dabar jau visi šeši aikštės žaidėjai pasirengė gintis nuo penkių Kosovo rinktinės žaidėjų atakos. Dar apie minutę varžovai žais mažumoje. Na ir stringa. Pozicinėje gynyboje Kosovo rinktinė strigdavo, kuomet būdavo 6-6. Kuomet 5-6, na iš vis didžiulės problemos, reikėjom galbūt ieškoti tų tolimesnių, kad ir Krasnykio metimų, kuris buvo atlikęs jau. Čia metimas iš tolėliau, kaip ir kalbėjom, priverstinis metimas. Dėl to, jog baiginės, takai skirtas laikas, jau galima taip sureikšti, jisai buvo įspėję apie pasyvų žaidimą ir minutės per traukėlę, kurios prašo Artūras Iškienas. Kiek daugiau nei 8 minutės lieka iki kėlinio pabaigos ir kiek daugiau nei dar pusę minutės. Lietuvos rinktinė turės kiekybinę persvarą. 37-20. Daugiau nei įtikinamas šis rezultatas. Jokių abejonių, kurie ekipa šiandien yra stipresnė. Aikštėje Benas Petreikis, kairiajame krašte, na, kalbėjau apie tai, kad įdomu tikrai pamatyti, kaip ten atrodys Benas. Tadas Stankevičius prie linijos, ten dabar eina ir Babarskas. Aidinas Malšinskas žaidžia su Stankevičium. Na, panašu, kad rankininkai vykdo tam tikrus trenerio sumanimus ir nurodymus, štai Benas Petreikis. Jo metimas iš krašto, netikslus, tenka grįžti į gynybą. Ir čia jau sėkmė lydi Lietuvos rinktinė nuo vartų konstrukcijos. Kamuolys
Atšoka atgal į žaidimą ir negrįžta vienas iš Kosovo rinktinės žaidėjų. Turi kiekybinę persvarą Lietuvos rinktinė. Babarskas vėl Petreikiui, vėl nepavyksta. Tai dabar ginasi visos sudėties Kosovo rinktinė. Perdavimas dabar jau į dešinį kraštą ir puikiai žaidžia Lietuvos rinktinė. Tačiau nepavyko. Čia įveikti varžovų gynybos, nepergudravo jie vartininko. Vaikus buvo Sakalausko perdavimas Petreikiui, tačiau panašu, kad nugutė, kad gali būti kažkas panašaus Garis Berišą ir spėjo ištraukti kamuolį skriejant į vartus. Dar viena Lietuvos rinktinės ataka po geros gynybos, kuomet net neturėjo galimybės taipoti vartų varžovai. Aidinas Malašinskas, jo. Dažnai matomas šūvis iš tolėliau su geru užsimojimu, kas svarbiausia, su pakankamai neblogu tikslumu. Kamuolys skrieja šalia vartų konstrukcijos ir tokį kamuolį. Greitai skrinti kamuolį, atmušti yra tikrai sudėtinga. Ir vėl stringantis Kosovo rinktinės rankininkai ieško pavienių sprendimų. Štai dabar bandė įmesti kamuolį prie 3 metrų linijos nesėkmingai. Petreikis pabėga. 39-20 ir toliau didėja persvara. Sunkiai sekasi Kosovo rinktiniai tame pozicinėme polime. Matėme jau tai šiandien ne kartą. Na, prisiminkime, buvo tų blikstelėjimų, buvo tų Krasnikio metimų iš tolėliau. Buvo randamas prie 3 metrų linijos tas pats Jupa, kuris uždirbdavo ir baudinių, ir paspilnių virčius. Na, taip pat būdavo ir panašių epizodų kaip dabar. Kuomet dešinėjame krašte sukeldavo problemų Lietuvos rinktiniai Šaras Ramadani. Ir įvarčių iš ten, na, bent jau aš neatsimenu, tačiau 7 metrų baudinių. Po to, kai buvo bandama pelnyti įvarčius iš dešinio krašto, tikrai buvo. Ir tai nebus pirmasis. Paskirtas Vilius Rašymas. Grįžta į vartus prieš Ramadani. Vieną šio rankininkį metimą jis atrėmė, vieną kartą teko traukti kamuolį iš vartus, vėl persvara Viliaus Rašymo pusėje. Ketvirtasis atremtas Viliaus Rašymo 7 metrų baudinys. Na, liaudiškai tariant, galbūt nesikime rankinį terminais tariant, bandė ragus pastatyti Viliui Rašymui varžovas, bandė mesti virš galvos, virš rankų, spėjo sureaguoti Vilius Rašymas ir rezultatas nesikeičia, o šansas Lietuvos rinktinėje pirmą kartą išsiveržti į priekį 20 įvarčių persvarą. Babarsko šūvis yra 40-20 ir panašu, kad antrasis kėlinys bus ne ką mažiau rezultatyvus už pirmąjį. Lietuvos rinktinėje jau pelnė 19 įvarčių. Pirmajame prisiminkime pelnė jų 21, dar 4,5 minutės iki kėlinio pabaigos. Čia dėja nepavyko surėkti greito išpolio ir kokia persvara turi Kosovas. Tačiau ką demonstruoja Aistis Pažemeskas. Dabar jau Lietuvos rinktinė. Rezga greito išpolį Sakalauskas. Žingsniai. Neišnaudoja puikios progos Sakalauskas. Nu, čia galima susilaukti ir nuobaudų Ramadanį. Naidamas spiria kamuolį. Bet prašau, ne kamuolio butelį žiūrovus, nematė ko gero to teisėjai. Tiesa, pats Ramadanį greitai suprato savo klaidą, atsiprašo žiūrovų, niekam ten nekliuvo, tačiau vis tiek atsiprašo savo negražų poelgį. Stringa varžovų išpolis, šį kartą bauda. Na, nori, nenori, šiek tiek bėkime į kitas grupės rungtynes. Slovakija Bosnija Hercegovina, ten 18-20 priekyje Bosnija, rungtyniaujantis išvykoje. Tad jie kol kas yra labai arti patekimo į tolimesnės kovas dėl patekimo pasaulio čempionatą, į tas atkrintamąsias kovas. Na, apie tas kovas ir apie tos rezultatus pakalbėsime po minutės pertraukėlės. We'll be right back.
Baigėsi minutės pertraukėlė, galbūt paskutinioji šiandien. Na, nenustepkime. Jeigu taip nutiks, lieka 3 minutės ir 8 sekundės 40-21. Priekyje Lietuvos rinktinė ir beliko sužinoti, kokiųgi galutinį rezultatą pasibaigs šios rungtynės. Ir tuomet nuėdėjus šilpukui, be abejo, tai sužinosime, persvarą didina Benas Petreikis, 41-21, na, Kosovas išvyka Slovakam pralaimėjo 18 įvarčių, o Bosnia nusileido 16 įvarčių. Tragiškai ekipa žaidžia išvykose ir šiandien nebus išimtis, nu, aš prieš tai minėjau, kad reikia sekti rungtynės Slovakijoje, kur sutinka Slovakija su Bosniais. Jeigu ten rungtynės pasibaigs lygiosiamis, Lietuvos rinktinė dar turės galimybę užimti pirmąją vietą grupę ir tęsti kovą dėl patikimų į pasaulio čempionatą. 20-21 šiuo metu rezultatas toks yra tose rungtynėse. Tad ten dar visko gali būti. Ten tikrai visko gali būti. Prasidėtos rungtynės tokiu pačiu metu, kaip ir Lietuva susitiko su Kosovu. Tačiau, ko gero, ten daugiau įtampos, daugiau galbūt ir kontakto, daugiau švilpukų, daugiau laiko stabdymo. Tu pačiumtės per trukėlių galbūt treneriai prašė daugiau, čia prašo baudos Lietuvos rinktinė, ko gero, gal ir yra tam pagrindo, tačiau situacija tokia, kad teisėjai galbūt atlaidžiau pradažiūrėti tokius epizodus. Šarūnas Sakalauskas, na, ne savo svorio kategorija, tačiau šį raundą atstovi puikiai. Įveikia jis Kastriotį Jupą, sustabdo Kosovo ekipos ataką. 41-21 ir minutė ir 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Na ir dabar prisiminus tas pirmasis rungtynes, kuomet buvo laimėta tik 4 įvarčiais. Iš karto prisimenu trenerio Artūro Juškieno žodžius, kuomet jis šiek tiek ir prisibijojo tą paties Kosovo išvykoje, kuomet skydavo savi žiūrovai, kuomet pajaučia kraują, užsiveda, jie serbai. Jie iš Balkanų, jie iš tų kraštų ir taip, tai buvo teisingi žodžiai, namuose Kosovas atrodo gerokai grėsmingiau ir, nesakykime taip, su gerokai didesniais dantimis. Šiandien pirmajame kelinyje dar bandė kovoti Kosovas. Buvo, atsiminkime, rezultatas ir 3-3, o po to šoktelė į priekį Lietuvos rinktinė. Dabar jau netgi leidžia savo pažaisti ir žiūrovam. 42-22, po dar vieną įvarčio, Benas Petreikis tiklus. Pusę minutės iki kėlinio pabaigos. Pusę minutės. Ir tą pusę minutės mes išvysime po minutės pertraukėlės, kurios paprašo dabar jau Kosovo rinktinė. Paskutinioji Kosovo rinktinės ataka, čia baudos nėra, kasgi dabar. Kliuvo, sutinku, kliuvo šiame epizode Krasnykiui, nematė to teisėjai, atsiprašo ir Lietuvos rinktinės žaidėjai. Na dabar jau tai yra nesvarbu, tiesiog lieka pabaigtas 15 sekundžių. 7 metrų baudinys, taip, ir Vilius Rašymas turėtų grįžti žaidimo, taip.
Tiksi laikas, jis pasibaigs, ne, nepasibaigs, lieka 4 sekundės, tačiau manau, kad Lietuvos rinktinė savo galimybės atakuoti varžovo vartus jau nebeturės. Ir dabar viskas priklauso nuo Viliaus rašymo. Ar 42-22, ar 42-23. Kasgi prieš jį stojasi Valonas Dedajus. Na, ir ar pavyks Vilį rašymą atmušti 5-7 metrų baudinį? Ne, nepavyksta. Ir baigėsi. Baigėsi šios rungtynės, baigėsi skambė Lietuvos pergalė 42-23. Abu keliniai laimėti įtikinamai, na ir dabar kas belieka, tai bėgti į Slovakijos ribosios rungtynės, ten 22-22. Antrajam kelinį artėjant prie pabaigos. Tikėkime, kad tos rungtynės baigsis lygiosiamis ir Lietuvos rinktynė dar turės progą pakovoti dėl patekimo į pasaulio čempionatą. Šiandien jie padarė viską, kas priklausė nuo jų. Šiandien iškovota pergalė, sekmadienį rungtynės su Bosniais, paskutinėsios rungtynės grupėje, galbūt jos bus lemiamos. Tikėkime, kad taip ir bus. Vytautas Klinauskas, Delfi TV, dėkoja jums uždėmesi, linki gero likusio vakaro ir iki kitų kartų. Ate.